Sveiki, mėly žiūrovai, šiandienos pamokėlė bus apie kompiuterio temperatūrą. Kaip žinote, jūsų kompiuteris dirba sunkiai, priklausomai nuo to, aišku, ką su juo veikite, jeigu žaidžiate žaidimus, ar kompiliuojate kokias nors programas, ar renderinat video, jisai veiks tikrai labai sunkiai, visi ventiliatoriai pradės ūžt kaip išprotėję, ir aišku, temperatūra pakils. Taigi, kuo sunkiau dirba jūsų kompiuteris, tuo bus aukštesnė jo temperatūra. Priklausomai nuo to, kokie yra kompiuterio komponentai ir kaip jie yra aušinami, kiekvieno kompiuterio temperatūra bus vis kitokia. Taigi, pažiūrėkime į keletą programų, kurių pagalba galime pasitikrinti savo kompiuterio temperatūrą. Aš išsirinkau keletą, kurios mano manimu veikia gan puikiai. Šių kompiuterio temperatūros matavimo programų yra 9 begalės, bet būkite atsargūs, nes parsisiuntus neaiškias programas galite prisinstaliuoti daug šlamštų į savo kompiuterį. Taigi, viena iš mano rekomenduojamų programų yra SpeedFan, labai maža paprasta programėlė. Jos pagalba taip pat galėsite kontroliuoti savo ventiliatorių darbo greitį, kaip greitai jie sukasi. Ir štai čia mes matome visas savo sistemos temperatūras ir kaip jos keičiasi, ar jos krenta žemyn, ar kyla ir panašiai. Taip pat rodomas procesoriaus darbas, kiek yra naudojama procesoriaus ir taip pat įtampos. Taigi matome, mano procesoriaus temperatūra yra 26 laipsniai, taip pat sistemos temperatūra 33 ir kietųjų diskų temperatūros 30, 35, 36. Kas yra šios temperatūros, teks pasigūglint. Ir taip pat, ką dar aš naudoju šioje programoje, tai yra charts. Ir čia matome, analizuoti galime temperatūras arba ventiliatorių greičius arba įtampas. Taigi pasirinkame temperatūras. Ir čia galime pasirinkti, kieno temperatūras jūs norite sekti. Taigi pasirinkame savo procesoriaus branduolius. Taigi mano procesorius turi 4 branduolius, visus jos ir pasirenkama, GPU yra grafikos programa. Ir štai matome, kaip keičiasi, kyla arba nieko nevyksta su temperatūromis sistemos. Kita programa būtų CPU ID HW monitorius. Ši programa taip pat yra nemokama. Ir jinai taip pat rodo įtampas, temperatūras ir ventiliatorių greičius. Palyginimai, mūsų branduolių temperatūros šioje programoje yra 36-35 laipsniai, o šioje programoje tik tai apie 20. Kažkuri programa meluoja, kurį aš dar neišsiaiškinau, bet tikriausia, kad tikslesnė yra štai ši CPU ID, būtent procesoriaus temperatūra. Štai čia matome procesoriaus temperatūrą 26 laipsniai. Taigi turite dar išsiaiškinti, kokie davikliai yra kur ir ką jie rodo. Taip pat ši programa rodo ir kietųjų diskų temperatūras. Kietųjų diskų temperatūros, manau, gan sutampa. 30, 35. Ir grafikos kortos. Štai ši žalia linija apie 38,7. Taip matome 37 laipsniai. Taigi, kas nesutampa, tai yra branduolių temperatūra šiuose programuose, bet tai nėra didelė problema, nes apie 35 laipsnius tikrai yra puiki procesoriaus temperatūra. Jeigu jūsų kompiuteris pradėtų perkaisti, dažniausiai BIOS yra sukonfigūruota, kad kompiuteris pats išsijungtų, taigi jeigu procesorius pasiekia apie 80-90 laipsnių temperatūrą, kompiuteris pats išsijungia. Kartais labai karštą dieną, jeigu kompiuteriui duodate labai daug darbo, jisai pradės pats išsijunginėti, jeigu jūsų aušinimas nėra labai geras. Tokiu atveju reikėtų pakeisti procesoriaus aušintuvą arba termopastą. Tai štai tiek šiai pamokėliai, keletas programų, kurių pagalba galite pasižiūrėti savo kompiuterio temperatūras. Šios programos dažniausiai rodys jūsų procesoriaus, kietųjų diskų ir sistemos temperatūras, taip pat grafikos kortos temperatūra, ir jeigu kompiuteris perkaistų, jisai automatiškai turėtų išsijungti. Ir šis nustatymas yra dažniausiai konfigūruotas kompiuterio BIOS'e. Šiai pamokėliai tiek, tikiuosi, kad jinai buvo jums naudinga. Jeigu turite klausimų, būtinai palikite juos komentaruose ir iki kito karto.